statinys yra kiek kitoks nei mums įprasta ir dėl to mes ir esam čia, kad mūsų neįprastas galbūt šiltinimo būdas jam labiausiai ir tinka. Mano pirmas apsilankymas čia buvo 21 metais, tai kaip mato, dar jis vis dar statybos yra eigoje. Savininkas savo rankomis praktiškai nuo iki jį čia pasikėlė. Visus niuansus apie jį žino. Niekam neužleido daryti kažkokių tai ypatingų darbų, apart šiltinimo meistrų. Čia šitas namas yra statytas iš klijuotos medienos, statramsčių. Viduje, kaip ir turėtų būti garo plėvelė, ten mūsų vata, vėliau apdaila, bet dabar šis sprendimas yra kiek kitoks, mes šiltiname ne už garo plėvelės, o už agrotekstilės, už tokio austo audinio. Žmogus pragyveno jau ne vieną žiemą, ta prasme jį skyrė kai kuriuose vietose tik tai 12 mm medžio plaušo plokštė, jeigu aš gerai atsimenu. Ir jisai nesušalo žiemos metu. Buvo, tarkim, 20 kvadratų mūsų apšiltinta, tada tuščia, tada vėl apšiltinta. Ir jisai taip gyveno praeitą žiemą, berods visą žiemą pragyveno ir dar prieš tai gyveno. Su buržu tokia buržuikė vadinama pasikūrendavo ir jis labai patenkintas.